Sveiki, bičiuliai, su jumis dienos treniruotė ir šiandien aš jums parodysiu keletą pratimų, kurie skirti stumimui. Šiuo atveju krūtinės lavinimui. Galbūt galima sakyti, tai yra ganėtinai specifiški pratimai skirti jūsų pečių stabilumui stumimo metu. Atlikimuose jūs galite naudoti balsų kamuolį, volelį, gimnastinį kamuolį, taip pat jūs galite naudotis mažais kamuoliais, taip pat jūs galite naudotis netgi blinais. Tai, kaip matote, tai yra būtent pečių stabilumui, juosmens kontroliai, pratimai, kurie atlieka stumimo veiksmą. Kai kurie pratimai yra ganėtinai sudėtingi ir aš jums nerekomenduočiau žmogui, kuris nėra stabilus pečiuose, nes jūs galite savo pasidaryti traumą. Todėl pabandykite pradžioje su basų kamuoliu, tada pabandykite su gimnastiniu kamuoliu, tada pabandykite naudojant lazdelę, tada galite pabandyti tiesiog daryti spaudimą ant paprasto kamulio, galite uždėti lazdelę ant volelio, daryti spaudimus. Na ir jau sudėtingesni, tai kai jūs jau darote spaudimą ant vienos rankos, paliečiant petį, antras pagal sudėtingumą būtų galbūt atspaudimas ant gyros siaurai, kai gyra aukštinkojom, ir atspaudimas ant dviejų siaurų blinų. Kągi, aš tikiuosi, jums patiko šitas video, būtinai sportuokite protingai ir saugiai. Geros treniruotės ir iki greito.